Šiandien, ypač paskutiniu metu, pati savo išgyvenu labai naujai. Ir suprantu, kad Dievas ragina tuo dalintis čia namuose, čia bažnyčiai. Apie šventą dvasę. Kiek pati besimeldžiu, kiek pati be judu, labai naujai, labai šviežiai. Dievas man atveria pačiai Dievo dvasio svarbą. Kai kurie dalykai jie senai girdėti, bet jie ateina visai kito šviesoj. Pačią šventą dvasę, pačią save kaip asmenį, aš pačią Dievo dvasę kaip asmenį pradedu suprasti vis daugiau ir daugiau, stipriau ir stipriau, tikroviškiau ir tikroviškiau man tai darosi. To pasiekoju tikėjimo saikas pastebėjau auga, drąsos saikas auga, matymas plečiasi, aš pastebėjau, kad tam tikri dalykai keičiasi manyje ir tai yra viena iš priežasčių, kad pati Dievo dvasė leidžia save pažinti daugiau. Mano malda labai nuo senai buvo. Gal kaip pirmą kartą perskaičiau Labas rytas šventoji dvasė, kas skaitė šitą knygutę Benio Hino. Jeigu kas neskaitėt, paskaitykit. Paskaitykit, mes tikrai turim, pas mūsų namuose turi bibliotekoje ir knyginė, ta knygutė tikrai turim. Jis ir anglų kalboje yra, ir lietuvių kalboje. Bet aš žinau, kad daug metų atgal jau malda buvo ta pati, aš noriu pažinti tave šventą dvasę. Aš noriu pažinti tave šventą dvasę. Kažkaip suvokiau ir raštą skaitydama, ir knygas tam tikrą skaitydama, kad man tai yra be galo svarbu. Man kaip tikinčiam, man, nesvarbu, kas aš būčiau pastorius ar ne, man kaip asmeniui tai yra be galo svarbu, tai yra duota ir tai yra prieinama. Ir jeigu skaitysit, o jūs būtinai skaitysit kaip tikintieji, raštą Bibliją nuo pradžios iki pabaigos. Jis nuo pradžios iki pabaigos pagrindinis veikėjas. Galit ginčyti su manim, aš kuo toliau žiūriu. Aš žinau, Dievas yra trejybė, Tėvas, Sūnus ir Šventoji Dvasė. Ir aš žinau, kad Šventoji Dvasė jinai kaip ir mažiausiai matoma, jeigu taip jums. Jeigu taip likakim žiūrint, daugiau vardas minimas Jėzus, ypač Naujam Testamente, jeigu skaitai Jėzus, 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 ar ne? Nedaug kur yra pasakyta Šventoji Dvasė, bet jinai yra. Senam Testamente Tėvas, Dievas, Tėvas, Dievas, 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 daugiau kūrėjas. Ir kaip ir vardo to nedaug Viešpats. Bet jeigu tu žiūrėsi atidžiai, tu matysi nuo pat pradžios iki pabaigos pagrindinis veikėjas, kuris stovėjo ir už Dievo veiklos, ir už Jėzaus veiklos. Kaip ir nematomas veikėjas atrodo, kaip ir bevardis, nestovintis kažkur prieš akinėse gretose, bet jinai visur buvo nuo pradžios iki pabaigos. Ir jinai buvo vienintelė priežastis visų tų galingų darbų, kurie apreikšti buvo per patį Jėzų. Dėl ko atsirado žemė ir tu ir aš. Jėzus visą laiką vaikščiojo kaip žodis, bet tas žodis nesusilietė su šventąja dvasia ir aplika žodis. Amen. Jis negyv, nesako, mirtį nešantis gali būti žodis. Pats Jėzus nuo pat pradžios savo tarnystės, jis pradėjo tarnauti ne nuo pirmų metų savo. Jis jau buvo suaugęs vyras, kada pradėjo tarnauti ir prisimenam, rašte yra parašyta taip, kada jis buvo pakrikštintas vandenį, išėjęs iš vandens, kas atsitiko tą momentą? Atsivėrė dangus ir šventoji dvasia nužengė ant Jėzaus ir nuo tada ir tik nuo tada prasidėjo tarnystė Jėzaus, tik nuo tada tai, kas buvo išpranašauta, tai, kas buvo kalbėta, visi ženklai ir stebuklai, išgydymai ir atstatymas, prisikėlimas tas pats įvyko tik tada, tik nuo tada. Ir jeigu skaitysit nuo pradžios iki pabaigos ir atkreipsit dėmesį į tai, ką aš sakau, jūs visi surasit tą patį, ką aš radau. Šventoji dvasia yra pagrindinis asmuo. Ir jinai vienintelė šiandieniniai bažnyčiai turi galę atverti akis tau ir man, pažįstant patį Dievą. Jinai vienintelė ir tik vienintelė gali atverti tau ir man Tėvo širdį, nes jinai tik vienoje ir žino. Jinai vienintelė tave įgalina ir duoda jėgos gyventi dievišką gyvenimą ir būti liudininku to, kas vyksta šiandien danguje. Tai kad vienintelė atveria šlovę Dievo tau šiandien ir savo Bibliją šlovės pilna žemė.
Bet tik tai tie, kurie vaikšto su Dievo dvasia, vieningai su Dievo dvasia, ta šlovė regė. Kodėl? Todėl, kad beregiams akis atidaryti gali tik jinai. Pavyzdys pats paprasčiausias būtų tas pats kaip aklas žmogus. Raštas kalba apie žmogų, kad jis yra aklas ir kurčias. Be Dievo malonės ir jo prisilietimo visi akli ir kurti. Man tad nekalbam tik tai apie fizinį aklumą ar kurtumą, kalb kaip žmogus, žmogaus dvasia, be žmogaus vidus, žmogus kaip esybė, be Dievo prisilietimo yra kurčias ir aklas. Jis jam gali atrodyti, kad jisai mato. Ir jam gali atrodyti, kad jisai girdi ir supranta, bet raštas sako, kad mūsų supratimai ir Dievo labai stipriai skiriasi. Ir jeigu tai lieka tik mūsų supratimas, vieną dieną atsibusi ir suprasi, kad tu paklydęs iš esmės. Ir ji vienintelė, raštas sako, gali atverti beregiams akis ir atidaryti kurtiems ausis. Dažna kartą žmonės daro klaidą čia, galvodami, kad vien dėl to, kad jie žino apie Dievą, jie lanko bažnyčią, jie klauso pamokslus, jiems patinka ten būti. Jie gali mintinai tam tikrus pamokslus atkartoti. Ir jie daug labai girdėjo apie Dievą, gal kai kurie, kurie augo, ypač krikščioniškoje šeimoje, nuo vaikystės, buvo apsupti žodžių ir pačio Dievo buvimo namuose. Jie gali pasakoti apie Dievą. Jie gali papasakoti, koks Dievas yra, iš to, ką jie girdėjo, iš kitų, nes jie tiek daug girdėjo, kad jie tarytum jau supranta, kas Dievas yra, ir jie gali atkartoti, ir jie gali papasakoti, kas jis yra. Bet tai ne tai. Neužtenka apie jį girdėti ir papasakoti. Svarbu su juo susiliesti. Tai yra tas pats, kaip pasakysiu kokį pavyzdį tokį. Tas pats, kaip aklas žmogus, kuris gimęs, nuo gimimo aklas. Ir jis ateina pas tave ir tu tarkim pasiimi, čia gėlę, čia netikras, net nenori traukti, bet pasiimt gėlę, ar ne, susitinkiu su aklu žmogum ir sakai, aš turiu rankoj gėlę. Ir sako, jo, papasakot man apie ją. Ir tu pradedi pasakot. Aš turiu raudoną, jos vardus rožė. Ir jinai raudona. Jinai raudona, jos kodas, gana tvirtas, bet jis spygliuotas į turi žinot, kaip laikyti, kad nesusižeistum, ar ne? Ant ko tai yra žali lapeliai dar. Bet pats žiedas, jis yra raudonas, ryškiai raudonas, jis turi daug lapelių savyje. Ir jis apvalus, ir taip toliau panašiai, tu pasakai apie rožę. Ir tas aklas žmogus, jis jaučia, kaip faino, rožė. Rožė, va, tai aš žinau apie rožę, aš žinau apie šitą gėlę. Ir jis sutikęs kitą aklą žmogų arba ne aklą žmogų. Jis pradeda pasakoti, žinai, aš sužinojau apie rožę. Ir tas sako, papasako man apie. Ir jis viską pasakoja, tiksliai ką pasakoja tas žmogus, sutiktas anksčiau, tas, kuris regėjo rožę. Ir kada tu jo klausai, taip jis įsijautęs tai darys, nes tai jam tiek, kiek tikra. Jam tikriausia čia, ką jisai turi. Jam tikriausia ir jis tai daro nuo širdžiai. Ir tikrai jis pasakoja ir atpasakoja ir įsijaučia. Ir atrodo, kaip vos nematęs rožę. Bet yra didelis skirtumas. Jeigu vieną dieną tam aklam žmogui atsidarytų akis ir jis pamatytų, tikrai ta rožė tokia. Esminis skirtumas. Ir tas akis aklas atverti gali tik tai Dievo dvasia. Mums svarbu girdėti apie Dievą. Biblija sako, dėl pažinimo stokos žūsta tauta. Klausyti apie jį, domėtis, dėti žinias yra be galo svarbu, tikrai nesumažinti to. Bet visai kas kita, prisiliesti prie tos tiesos. Visai kas kita, kai ta tiesa, apie kurią tu žinojai, tampa tavo tiesa, tampa gyva tiesa. Tampa išlaisvinančia tiesa. Juk tam aklam matyta rožė. Tai nėra tas pats. Ir tikrai šitam kely, Dievo pažinimo kely, yra būtinybė nuolankumas. Matot, pažinimą gauti, ar ne? Pažinimą gauti, mes visi mokam skaityti daugumą, greičiausia visi mokam skaityti šiais laikais. Mes galim klausyti, kurie girdim fiziškai,
atverti ir klausyti ir dėti pažinimą. Mes skaitom, mes klausom. Tam didelio nusižeminimo nereikia. Tu turi tą galimybę, reiškia. Ir tu klausai ir skaitai pažinimą susidėti. Nereikia didelio nusižeminimo. Bet suprasti tą, kas parašyta. Kad taptų tai gyvenimo, tai ką mes skaitom ir klausom. Reikalingas nusižeminimas ir supratimas. Aš galiu žinoti viską apie tave. Bet man reikia stebuklo, kaip tam aklam. Kaip tam aklam, kad atsivertų akys. Jam neužtenka tik norėti, jam neužtenka žinoti tik tai apie ruošę. Jam reikia stebuklo. Jam reikia stebuklo, tikro stebuklo. Ir tas pats ir mums einant su Dievu, jeigu mes norim aukti jo jėgom ir jo pažinime, mums reikia kasdien stebuklo. Neužtenka ir nesumaišyki, neužtenka tik tai patirti tą vieną kartą stebuklą išgelbėjimui. Jeigu tu esi išgelbėtas ir eini ten, kur Dievas yra, tu patyrėjai vieną kartą stebuklą. Dar tik pradžia. Tas stebuklas turi kartotis kiekvieną dieną Dievo pažinime. Viena yra žinoti apie Dievą, kita yra pažinti jį. Grįžtant gal prie to pačio pavyzdžio, tas pats kaip aklas mato rožę ir kaip regintis mato rožę. Yra didelis skirtumas. Yra didelis. Bažnyčia vaikščia iki pat pabaigos vaikiškam tikėjime. Tai vadinasi nuolankumas. Kad ir kiek patyrė ir kiek žinai apie Dievą, nesuklysk ir neapsigauk. Atsibudai rytą ir vėl tau reikia jo malonės, jo buvimo ir jo apreiškimo. Konkrečiai jo kalba šventosios dvasios buvimo ir apreiškimo. Aš kelias rašto vietas noriu iškelti. Efeziečiams, paskaitykim keletą rašto vietų. Efeziečiams laiške. Balkonas. Pirmam skyriui 13 eilutė. Kalba taip. Jame ir jūs, išgirdę tiesos žodį savo išgelbėjimo evangeliją ir įtikėję juo, esate paženklinti šventąją dvasę, kuri yra mūsų paveldėjimo laidas, kol bus atpirkta jo nusavybė, jo didybė šlovė. Pirmą dalyką, tiesiog kelis momentus, punktus noriu pabrėžti, kaip iš eilės viskas vyksta. Čia sako, jame ir jūs, čia kalba apie tikinčiuosius, kurie jau patikėjo Kristumi Jėzumi kaip savo gelbėtojai. Sako, jūs išgirdę tieso žodį, savo išgelbėjimo evangeliją ir įtikėję juo. Reiškia, čia ką mes matom, numeris vienas ir pirma, pradžia yra tokia. Šventąją dvasę gali turėti žmogus tik tai tas, kuris patikėjo Kristumi Jėzumi kaip savo gelbėtojų ir atpirkėjų. Čia pirminė ir pagrindinė sąlyga. Mes žinom apaštalų darbuose vieną burtininką šamaną, kuris pamatęs Paulių vaikščiam galingoj Dievo jėgoj, matęs šventąją dvasę veikiančią per Paulių ir jisai prisiartino, sako, man patinka tai, kas vyksta per jūs. Aš irgi noriu tai turėti. Kiek kainuoja? Aš sumokėsiu visus pinigus, viską atiduos, nes žinom, kad jisai į burtininkas tikrai iš to uždarbiavo ir iš to gyveno, iš to valgė. Ir jisai sako, čia dar geriau, negu aš turiu. Čia geresni burtai. Čia Paulius vaikšto tokio, jeigu tokie stebuklai vyksta. Tai regiai, reiškia, stiprareigi. Luoši vaikšto. Viltis ateina į beviltiškas, reiškia, žmonių širdis. Čia kažkas gero vyksta. Ir sako, kiek, Pauliu, sakyk kainą, kokią nori. Reiks paskolą, pasimsiu, ką nori, reiškia, susimokėsiu, kiek nori. Nebuvo tais laikais, ačiū Dievui, tokių reiškinių. Ir buvo, gal jau kitoje formoje, nebuvo gal tiek išryškinta, kiek dabar yra. Ir nebuvo gal taip lengvai prieinama, kaip dabar yra. Bet tas burtininkas, jis suprato, aš noriu to. Ir kaip man tai gauti? Jisai pasiūlė pinigus, jisai norėjo įsigyti tai. Ir atsimenat, Paulius barė ir sakė, šalin traukis nuo mūsų, šventoji dvasė niekada neateis pas tave tokiu būdu ir keliu. Ir net motyvai tau, jau net netikėjimo, dėl ko tu jos nori.
Ne kad tavo vardą čia išaukštintų šventoji dvasia ateis, bet Jėzaus vardą išaukštintų jinai ateis. Ne kad tau sukrautų turtus ir pripažinimą, bet kad Kristaus karalystė atidarytų pasauliui, jinai ateis. Ir jis sako, tikrai ne už pinigus. Tu tikrai nieko nepadarysi. Ir jokių darbų, ir jokių turtų nesukrausi. Pakankamai, kad jinai galėtų ateiti. Ir jis kalbėjo įrodė tai, ką kalba Efeziečiams laiške. Jūs, kurie įtikėjot, patikėjot Kristumi kaip gelbėtojų, jūs esat užanspauduoti, jūs esat užanspauduoti iki dienos, kol paskutinis kvėpsnis šitas fizinis išeis iš jūsų ir jūs stosit į Dievo akivaizdą, visi stos į Dievo akivaizdą ir atsiskaitys už visus darbus, kuriuos padarėm čia žemėj. Mes visi būsim pakreipti arba į dangų, arba į pragarą, priklausomai nuo to, ką pasirinkom čia žemėj. Ir šiandien yra pasirinkimo laikas. Jeigu pasirinkai Kristų, pasirinkai Dievą, tu ir gyvensi amžinybėj su Juo. Jeigu tu Jo nepasirinkai, tu ir gyvensi amžinybėj be Jo ir niekas to nepakeis. Tėvo mylinti širdis, kuri plyšta dėl tavęs, nei negalės to pakeisti. Žinai kodėl? Dėl kad jeigu tu nenuplautas Kristaus krauju, tu esi nešvarus. Net jeigu tu tik vieną nuodėmę būtum padaręs, kartą sumelavęs užtenka. Ir ką raštas sako, nieks netyro negali patekti į švento Dievo akivaizdą. Dievas norėtų tave paimti, Tėvas mylintis norėtų tave paimti, bet jeigu tu nešventas, nepašventintas Kristaus krauju, reiškia nepvalytas ir nenuplautas, kai tu prisiartinsi prie švento Dievo, tu mirsi akimirksniu. Nes nieks netyra negali pasilikti švento Dievo akivaizdoje. Ir jokie žmogaus darbai nebuvo gabus apvalyti žmogaus širdies. Nuo nuodėmės. Tam reikėjo Kristui ateiti, mirti tavo vietoj. Ir leisti jo brangiu krauju apvalyti kiekvieną tikintį, kuris patikėjo juo kaip gelbėtoju, kaip atpirkėju. Ir raštas sako, tu nuplaunamas kaip patikėjai, tu aprengiamas jo teisumu ir dėl to gali prisiartinti prie švento Dievo. Ir kai jis mato tave, jis mato Kristų. Jis mato jo kraują. Ir tu uždengtas jo krauju. Tavo purvas nesimato Tėvo akivaizdo, dėl to tu gali bendrauti su Juo, tu gali kalbėti su Juo, tu gali vaikščiot su Juo, nes tu sudėjai savo viltis dėl išgelbėjimo į jį. Tai yra pradžia ir sako, tas, kuris sudėjo viltis į jį, jis gavo šventą dvasę ir ta dvasė yra su Juo, jinai užanspauduota. Dabar, kai tu atgimsi, atgimsta tavo dvasė, prisiliečia prie tave šventoji dvasė, kūnas lieka kūniška prigimtis lieka su tavim vis tiek, ar ne? Ne. Su manim gyvena vis dar. Ir aš tą sako, kad kai mes atgimstam, taip, gimsta mumyse Dievo troškimai, Dievo, kai kada Nikodemas prie Jėzaus atėjo, ar ne, pasislėpęs ten, nenorėjo, kad niekas matytų, rašto mokytojas, farizėjas, reiškia to laiko kunigas, pripažintas, išsilavinęs, mokęs raštų, daugybę metų jau tikinčiuosius ir sako, Jėzau, o ką man daryti, kad aš įeičiau tą dangaus karalystę, apie kurią tu kalbė. Ir žinot, Jėzus sakė taip, sako, jeigu negimsi iš vandens ir dvasios, neįeisi, jeigu ne antrą kartą negimsi. Ir reiškia, jeigu tu negimsi iš vandens ir dvasios ir Nikodemas sako, komo, tai kaip aš įlysiu vėl į mamos įšės, reiškia, kaip čia man vėl pasidaryti, reiškia, kaip čia antrą kartą gimti. Sako, ne, tu nieko nesupranti. Pirmas dalykas, iš vandens, reiškia, su tablomai turi gimti. Iš mamos, iš vandens, iš kūna. O antras, tu turi gimti iš šventosios dvasios. Dievo dvasia turi prisiliesti prie tavo mirusios dvasios, reiškia, dvasios tavo, žmogus yra dvasia, bet kol jinai nepriliesta Dievo dvasios, nei mirus Dievui, žmogus gyvas tik tada, kada Dievas liečiasi prie jo. Ir tik per dvasią žmogus bendravo su Dievu, nes Dievas yra dvasia. Ir kol šventoji dvasia nebuvo prisilietus, tau dieviški dalykai buvo svetimi ir nesuprantami. Ir kryžius buvo juokas, ir krikščionis buvo tie, reiškiasi, ir kas nori, tau atrodė visai kitaip. Ir nuodėmė, kurioje tu gyvenai, buvo liuks. Ir kai žiūrė, nu ne, liuks, nuodėmė. Raštas sako, nepasiduokit nuodėmės geismui. Nuodėmė tam kartui būna saldi ir nemeluokit, kitaip mes būtum jų nedarę. Ir iki to jūs gyvenot nuodėmėjai ir viskas buvo liuks. Žinot, kada būdavo jums negerai? Tada ateidavo nuodėmės pasiekmės, tada, ar ne?
Bet jeigu ten susitvarkydavai pasį, vėl grįžtame atgal į nuodėmę, tada kad tam kartui nuodėmė nusaldė. Aš prisimenu, jeigu kažkas alkoholį kada nors vartoja. Niekas jau nėra daugiau. Aš kažkada esu vartojus. Ir aš prisimenu, aš dabar kaip pagalvoju, man niekada nebuvo skanu, kažkoks bjauralas į burną dėti, bet aš vis tiek gerdau, žinot kodėl? Todėl, kad man patikdavo tas apsveikimo reikalas, reiškia, tai dviem, po to, aišku, kai būdavo blogai iš ryto ir jau ten, kai pasėmės ateina, gal niekada taip daugiau nedarysiu, bet vėl prisimenu, kaip tas 2 valandas, žinot, jūra iki kelių, viskas, reiškia, gerai, viskas linksmas, pilnas, džiaugsmo ir ramybės, reiškia, plaukiu kažkur tai. Kažkur tai, kas nesat bandyk, niekada nebandyk, neverta, pasiekmės nevertas tų 2 valandų. Bet ką noriu pasakyti, kol tu gyvenai be Dievo, kol Dievo dvasia nebuvo namai prisilietus prie tavęs, tu gyvenai nuodėmėjai ir tau tiko. Kai ateidavo pasiekmės, paverdavai, sakyda, prisižadėdavai, Dieve, daugiau taip niekada nedarysiu, niekada. Ir iki kito reiškėsi savaitgalio. Ar ten dar kažko. Ir kodėl tave tai traukdavo? Todėl, kad yra momentas pasitenkinimo. Yra. Yra. Ir šiandien apsigaukit, ta sena prigimtis gyvena vis dar su jumis. Ir bando, žinot, kaip prisardinti, primindamas apie tas 2 geras valandas. Nei jos ten geros, nei ką, bet to malonumo. Tavo momentą atsimeni, kaip būdavo. Pabandyk vėl. Nieko tokio, dabar Dievas su tavimi ten kur nors pridėks visus, aleliuja, Dievas geras, viskas bus gerai, reiškiasi, bet ta sena prigimtis, jinai lieka su mumis, atsiminkit, jinai neišeina, bet kas įvyksta, kai tu esi priliestas šventosios dvasios, reiškia, gimsti iš dvasios pirmą kartą, susitinki su Dievu kaip gelbėtojai pirmą kartą per šventą dvasią, tavi jau užgimsta naujas žmogus, Efeziečiams laiške toliau rašo, esat naujas kūrinys. Pagal jo šventumo sukurtas, jo geriems darbams atlikti, kuri nuo iš anksto buvo numatęsiams. Jumise kažkas naujo užgimsta ir tie, kurie gimė esat iš dvasios, jūs negalit tik tokie pat. Neįmanoma, jeigu tu esi iš tikrųjų gimęs iš Dievo, tavyje kažkas nutinka, ko negali kontroliuoti, įsikvėpti ar įsiteikti. Nes jeigu kažką įsiteiki, tai trunka neilgiau kaip keletą mėnesių. Ir išgaruoja, bet jeigu su tavim tikrai kažkas atsitiko, tai neišgaruos. To neužmuš niekas. Jeigu tu gimėjai iš dvasios, pirmas dalykas, kas turėjo vykti, džiaugsmas ir ramybė. Turėjo pripildyti staiga tave. Tu stovi tam pačiam chaose, tu stovi tam tuose pačiuose griuvėsiuose. Niekas fiziškai iš išorės nepasikeitė, o tu stovi kitoks ir tu galvo, viskas bus gerai ir aš nemeluoju savo. Džiaugsmas ir ramybė staiga. Atsidarė, kaltės baisus bagažas nukrito. Yes. Tas kaltinimas savęs, tas nuo ryto atsibudai ir tu kaltas. Tu dar nieko nespėjai padaryti tą naujoj dienoj blogo. Reiškia, bet ar tik atsibudai ir viskas ir su kalte didelė judi per kiekvieną dieną. Bet tą minutę, kai Dievas prisilietė prie tavęs, Dievo dvasia prisilietė, kalties našta nukrito, nes Jėzus nuplovė jas, jis nuėmė nuo tavo pečių, jos yra ant kryžiaus sunaikintos jo krauju. Tavyje kažkas turėjo vykti. Toliau, kas pasiekojo, tavyje pradėjo atsirasti nauji troškimai kitokiam gyvenimui, šventumui, tyrumui. Pradėjo kilt. Domėjimas, to, ko tu nesidomėjai Dievu, dvasiniu pasauliu, Biblija, susidomėjai reikia dar šitą knygą susirasti. Kažkas tavyje įvyko, kas visai nepanašu į seną prigimtį. Girdit, įvyko, tai turėjo įvykti. Jeigu to neįvyko, aš tau noriu pasakyti, tu nesilgimės iš Dievo dvasios. Jeigu neįvyko tikrų pokyčių, tu gali sėdėti bažnyčiai iki kol išeisi ir atrasti save. Ten, kur tu nesitikėjai save rasti. Vien dėl to, kad esi tikinčiųjų tarpe, tau turi būti gerai. Jeigu nesipriešini tam, kas vyksta. Jeigu priešinis, aišku, tave nervuosi viskas. Bet vien būnant, tu gali nepasirašyti, tu gali neatsiduoti Kristui, tu gali nežengti žinti, bet vien tu būni ir tu nesipriešini, man patinka. Tau, tai čia yra Dievas buvimas, supranti, šventieji susitinka, yra tu buvimas jo ir tau nuteka. Supranta, tau nuteka. Bet kai tu pirmadienį arba sekmadienio vakare grįžti, tu toks pats. Tu toks pats ir tu lauki tik nuo sekmadienio iki sekmadienio, pabūsi vėl tarp jų. Jeigu šiandien išeisit, atrasi save pragare.
ten, kur Dievo nėra. Tai jie turėjo įvykti pokytis. Naujas žmogus, kai gimė, tai jie turėjo įvykti kažkas, kas nėra natūralu senai prigimčiai. Tu turėjai užsinorėti Dievo. Daugiau šventumo ir ta vietas noras, tu kitas iki gali paklyst, bet tu vėl taip, kažkas ne taip, kažkas ne taip. Iš tavo vidaus pradeda kilti noras, kurio tu niekada anksčiau neturėjai, kurio niekaip nesukursi, kaip tik tai Dievo dvasios prisilietimo ir akių atvėrimo. Girdit? Bet pabrėžiu tą, lieka ir senas. Ir nuo tos dienos raštas sako, prasideda karas, kur tavy ir manį. Kol buvai be šventosios dvasios buvimo, gyvenai toj nuodėmėjai ir bent jau tai baisiai nesijautai. Tam kartai. Bet kada yra Dievo dvasia su tavim? Ir jeigu tu pasilieki gyventi pagal seną ir pasiduodi tam pagundimui, tu jautiesi labai blogai. Ar supratate, apie ką aš kalbu, čia taip nėra. Nei vienas nebuvo paslydęs, grįžęs į kur nors tos senas, senus gyvenimo būdus, tu jautiesi taip blogai ir dar tu taip jautiesi nei ten, nei ten. Nei tu pritampi prie tų nusidėlių, kur anksčiau sutapdavai ir būdavo viskas gerai. Ir tarp šventųjų kažkoks keistai dabar asmen, nei ten, nei ten apsispręsk. Ir Paulius sako, gyvenkit dvasia. Ir jūs tada nevykdysit kūną geismų, kitai žodžiai tariant, susikoncentruokit į Dievo dvasę, kuri yra tavyje. Klausykit jos, draugaukit su ja, leiskit laiką su ja, sekit ją ir jums nereiks kovoti tų kovų. Žinot, jūs neturėsit laiko kovoti, jūs tiesiog judat ir jeigu ir priešas kažkur bando patekti, tu nedėmesio nekreipi. Tu neįsiveri į tuos karus, tu judi. Tu judi, tu judi. Nekovo toliau Paulius mokinamos, jis sako, sėki dvasia, visų pirma žinokit, atinai su jumis. Pažinkit ją, leiskit laiko su ją, klausykit jos ir darykit, ką jinai jums rodys. Ir jūs įvykdysit visą įsakymą. Jūs pamatysit, jūs įvykdysit visą įstatymą, jūs būsit tikrieji mano liudininkai. Nes Dievo dvasia visada ves į dieviškus dalykus. Visada įvykdys tai, kas rašte parašyta. Visada duos jėgos padaryti tai, ko tu niekada anksčiau negalėjai be jos padaryti. Tu jinai duos tą meilę priešams, jinai duos tą jėgą leisti, jinai duos tą jėgą susivaldyti nuo bet kokių pagundimų kūniškų, nuo bet kokio to seno žmogaus gundimų tavyje. Krikščionybė tai nėra amžina kova, brangieji, taip mes kare, bet sako, aš laimėjau ir aš duodu jums, Paulius mokė, aš duodu jums paslapti, kaip visą laiką pasilikti pergalei. Gyvenkit ją, gyvenkit dvasia, gyvenkit, koncentruokitės ne į savo tas kritimus ir silpnumus, taip mes juos išpažįstam ir tašką ir sakom, aleliuja Dieve, ačiū tau, kad ir šitoje vietoj tu mane išlaisvinai, ves mane, aš einu paskui. Nes aš žinau, kad tu vienas mane įgalini daryti tai, kas yra teisinga. Aš nesikoncentruoju tai, ką man trūksta. Aš koncentruojuosi tai, ką aš turiu. Aš turiu Dievo dvasę. Ir tu turi, jeigu tu esi jo. Jis yra su tavim. Ir jis pastovi prieinama tau. Per tikėjimą į Kristų Jėzų. Niekur neparašyta, kad tu turi būti tobulas, kad prisartintum prie Dievo. Be kliaudos. Nes, sako, tu turi būti tikintis, suprantantis, kad Jėzau, jeigu tu neištiesi malonės rankos man šiandien, su manim viskas baigta, taip pačiai, kai buvo baigta pirmą dieną, kai aš tave sutikau. Ir šiandien aš kabinsiuosi į tavo ranką, ir aš regėsiu tavo šlovę, aš seksiu tavim šventoji dvasia, ir aš šiandien įvykdysiu visus Dievo darbus, norus ir troškimus, ir aš pašlovinsiu šiandien tavo Jėzau vardą. Amen. Žinokit vieną. Jėzus prieš išeidamas, jisai sakė, galim dar vieną paskaityti vietą iš Efeziečiams penkto, ne, iš Jono 14, 14 skyriaus, 16 eilutės, sako taip, aš paprašysiu Dievą, čia Jėzus prieš pat išeimą, prieš nukryžiavimą ir išeimą jo atgal pas tėvą, sako, aš paprašysiu Dievą ir jis duos jums kitą globėją. Čia iš didžiosios dalies parašyta, nes tai yra asmuo, kuris liktų su jumis per amžius. Tiesos dvasia, kurios pasaulis neįstengia priimti, nes jos nemato ir nepažįsta. O jūs ją pažįstate, nes ji yra pas jūs
ir bus jumyse. Čia sako, pirmas dalykas, žinokit, aš išeinu ir jums bus geriau, kad aš išeinu, nes dabar šventoji dvasiai yra tik su manim. Girdit? Jis yra tik su manim, ant manęs jis yra nužengus. Ir čia, žiūrėkit, išskirta du dalykai, sako, ji jau yra pas jūs, bet ateina dienos, kai jinai bus jumyse. Tai nėra tas pats. Klausykite didžiai. Tai nėra tas pats. Ir čia sako, jūs vieną žinokit, aš dabar išeinu, bus geriau, nes dabar šventoji dvasiai yra su manim ir jūs ją galit pažinti ir patirti, kai jūs esat prie manęs. Girdit? O aš fiziškai galiu būti vienoj vietoj vienu metu. Ir dabar, va, jūs 12, jūsų 12, jūs ją jau pažįstat, nes jūs matot ją manyje. Ir jūs ją pradedat pažinti, ir jūs turite jau galę, aš duodu galę jums susiviesti su ją. Ir ten, kur aš esu, ten yra mano dvasia, ir tuo metu žmonės, kurie buvo prie Jėzaus, jie galėjo pažinti, kad tai yra šventoji dvasia, tai yra Dievas, veikiantis per Jėzų. Bet sako, ateina dienos, bus dar geriau. Aš jums pažadu, sako, klausykit, bus dar geriau negu yra. Ir visi galvoja, kas dar gali būti geriau Jėzų už tave. Sako, nes ta dvasia, kurią jūs atpažįstate dabar manyje, vieną dieną nužengs ant kiekvieno iš jūsų. Ir ta dvasia, kuri dabar yra šalia jūsų, jinai apsigyvens jumyse. Girdit jumyse. Ir apaštalų darbuose antram skyriui. Sėkminių dieną mes vadinam, ar ne? Įvyko tai, ką Jėzus žadėjo. Buvo išlieta šventoji dvasia ir jinai nusileido, taip kaip ant Jėzus kažkada nusileido. Taip jinai nusileido ant kiekvieno tikinčiojo, ten laukusio pažado. Girdit? Ir kas įvyko po to? Jūs visi skaitėt ir žinot, kas įvyko su mokiniais po to. Petrą paimkiu. Petras labai norėjo numirti dėl Kristaus, atsimenat? Dar tada, kai nebuvo nužengus šventoji dvasia ant Petro. Petras tikrai nemelavo. Jis sako, ne Jėzau, aš už tave gyvenimą atiduosiu. Aš tikrai turiu mintį. Aš su tavim eisiu, kad ir kur tu beeisi. Aš nesitrauksiu nuo tavęs. Aš dėl tavęs mirsiu. Jis turėjo norą gyventi pagal Dievą ir numirti dėl jo, bet jis neturėjo jėgos tai padaryti. Girdit? Kai nužengė šventoji dvasia ant Petro, jis numirė dėl Kristaus. Jis ne tik jau norėjo, jis galėjo. Tai yra didelis skirtumas. Yra tavyje daugybė norų dėl Dievo. Pavesk juos į šventosios dvasios rankas. Leis pripildyti save. Leis paliesti tas vietas ir tu pamatysi jėgą pakylančią savyje padaryti taip, o tu kaip žmogus negalėjai anksčiau. Tas pats Petras, kuris atsitraukė tam pirmam sunkumui, reiškėsi pavojų, gyvybei iškilusiam pavojui, pasislėpė. Tas pats Petras, kai nužengė šventoji dvasia, jis atsistojo drąsiai. Tik kam nukryžiuotas Kristus. Praėjo visai nedaug laiko, niekas nepasikeitė. Tai reiškia, jis sąmoningai žinojo, kad dabar būsiu aš. Aš po jo, sekantį nukryžiuos, jeigu aš dabar kalbėsiu taip, kaip aš kalbėsiu, sekantį nukryžiuos mane. Girdit? Ir jis atsistojo ir pasakė pamokslą tokį drąsų. Ir tai tiesiai šviesiai. Jisai kalbėjo, sako, jūs nužudėt. Jūsų nuodėmės užkėlėt Kristo ant kryžiaus. Ir žinojo, kuo tai kvepia. Bet jis galėjo tai padaryti. Kas tai darė? Tai yra dvasia, kuri apsigyveno Petro širdį. Ir tai įgalina. Aš kai kada save esu kažkau Dieve, iš tikrųjų iš prigimties savo senos. Aš esu bailiausias žmogus žemėje. Aš iš tikrųjų žinau, aš save pažįstu. Aš kai klausimas savo, ko tu bijai, man būtų paklaus manęs, ko aš nebijau. Nes jeigu pradėsiu, ko bijau, tai tu man lauksi iki ryto, kol aš pabaigsiu ir iškėsi savo sąrašą. Paklaus manęs, ko aš nebijau ir pasakysiu. Bet kai kada taip pasako, pasižiūrėkau, eik tu savo, Vilma, čia, kaip, ar tu supranti, kur tu savėjai, ar tu supranti, kaip tu kalbėjai, ar, ir aš galvoju, niekai nesuprantu, ir aš aiškiai žiūriu ir matau, kad ten turėjo būti kažkas stipresnio už mane, ten turėjo būti stipresnis kažkas už mane. Aš prisimenu vieną dieną, liūdėjant stovint prieš didelį vyrą,
žmogų vyrą. Ir aš stoviu, Dovydas prieš Galijotą reiškiasi. Ir tik ką buvo įtikėjusi jo žmona ir jis labai siuto ant manęs, nes pas mus ten gyveno ir per mus ten kažkaip atgimė jinai. Ir jis taip siuto ant manęs, pavogė mano žmoną iš vienų, į viskas, čia neturiu žmonos, dingo jinai man, nesusišneku reiškiasi ir viskas. Ir tu čia kalta. Ir mes stovim ir kalbam ir aš prisimenu, susiūtęs visas ten klausė visaip ten visokius žodžius kelia ir aš atsistojus ir tiesiai taip kalbu, taip tiesiai iškiesiai ir aš taip matau, tas rankos taip gniaužiasi ir aš matau tas rankos taip matau, kaip čia tie dantys taip laikosi, kad ten ir aš matau, kaip jisai valdo save, kad jis nepaleistų to, ką norėtų paleisti. Nes jau gal sąmoningai žiūrėjau, kad su ko čia kovo, būtų vyras bent jau. Ta prasme, nu vis tiek jau nelygis vyrai, jau vien iš tos pusės reiškiasi pasižiūrėjus. Ir aš stovėjau ir aš kalbėjau toliau ir aš ir momentais pagaunu, sakiau, ką tu kalbi, aš negaliu nekalbėti toliau, man liežuvis magalojasi reiškiasi ir kalbu, ką kalbu ir pabaigiau ir paskui pasitraukiu greitai iš tos vietos išėjau, kol viešpininkas buvo, kas buvo. O tėvė, kaip gerai, kaip neįvyko, kas galėjo įvykti. Aš išėjau, aš bijau to žmogaus, aš bijau viešpatį, sako, mane apipta. Bet reiškiasi, kad aš stovėjau toje vietoje ir kada Dievo dvasia pripildžius buvo mane. Su manimi vyko kažkas keisto. Ir tokių keistų dalykų, jeigu pripasakočiau šiam, aš stoviu, kol viešpatį. Čia tikrai, man klausimų nekyla, kas tai darė. Nes aš tave žinau ir niekas nepasikeitė su manim. Bet kai jis ateina, dalykai keičiasi. Aleluja. Kai jis pripildo. Dalykai keičiasi. Ir dabar baigiant, pirmą mes žinom, kad jinai turi pripildyti tave, jinai turi, jinai, mes vadinam tai krikštų šventosios dvasios, tu turi susiliesti su ja. Jinai turi ateit pas tave. Neužtenka tik tai iš šono, kad jinai būtų žemė, jinai yra ar taip ar taip. Bet kad pas tave jinai ateitų, būtina su ja susiliesti. Kad jinai ateitų, brangieji, tu turi supras, kad jos reikia. Mokiniai, kurie patikėjo Kristumi, kai Jėzus išėjo, jie sąmoningai laukė šventosios dvasios. Girdit mane. Ten nebuvo vaičiams, netyčia, čiukšt ir nukrito ant galvos. Ėjau ir sukšt, staiga, reiškiasi. Ir ne, ten nebuvo staiga, parašyta staiga, bet jie darė tą, ką Jėzus jie buvo sakęs ir jie sukoncentravo savo mintis, jie suprato, mums reikia šventosios dvasios, kad jinai ateitų. Jie ten meldės ir laukė, sako, pažado, kokio pažado, šventosios dvasios atėjimo. Jie nesėdėjo šiaip nukreipę kažkur minčių nosės, nekrapštė, bileką darydami. Jie laukė, jie sąmoningai nukreipę buvo mintis į tai, ką Jėzus buvo pasakęs, šventoji dvasė. Po atgimimo aš laukiu šventosios dvasios krikšto. Man reikia jos, kad gyvenčiau dievišką gyvenimą. Man neužtenka tik būti išgelbėtų nuo pragaro. Man reikia šventosios dvasios pripildymo. Krikšto svaidam. Jie sąmoningai buvo nukreipę mintis, girdė. Sąmoningai jie laukė ir žinojo. Kiekvienas tikintis, kuris patikėjo Kristumi kaip gelbėtojų, sekantis žingsnis, sąmoningai laukė krikšto. Šventoji dvasia nužem. Jinai nenužengė pirmą dieną, kai jie buvo susirinkę. O kažkiek laiko nužengė. Jis visai nužengia, kaip nori, bet jis būtinai nužengs, jeigu tu jos laukia. Ir antras momentas, ir čia užbaigsiu, klausykite didžiai. Neužtenka, kad tik tai šventoji dvasia nužengtų. Antram nužengtų vieną tą pirmą kartą. Apaštalų darbuose antram skyriui yra aprašytas tas nužengimas, aš jį perskaitysiu, dėl tų, kurie neskaitė. Nuo pirmos eilutės antras skyrius sako, atėjus sėkminių dienai, visi mokiniai buvo drauge vienoje vietoje. Jie 14 eilutėj pirmos skyrius rašo, sako, jie visi ištvermingai ir vieningai atsidėjo maldai, laukė, jie laukė pažado. Atėjus sėkminių dienai visi buvo drauge vienoje vietoje, staiga iš dangaus pasigirdo užėsys, tarsi pūstus markus vės, jis pripildė visą namą, kur jie sėdėjo. Jie pasidarė tarsi ugnies liežuviai, kurie pasidalyja nusileido ant kiekvieno iš jų. Taip kaip matėm Jėzų, kurio nužengė balančio formą šventoji dvasia ant jo tik tai. Taip sako, dabar ant kiekvieno pasidalino tie ant ugnies liežuviai ir ant kiekvieno tikinčio nužengė. Taip kaip Jėzus buvo žadėjęs.
Ir sako, visi pasidarė pilni šventosios dvasios, pilni šventosios dvasios. Ir kažkas pradėjo daryti, aiškiasi. Jie pradėjo kalbėti kitom kalbom, kaip dvasia jiems davė prabilti. Jie prabilo kitom kalbom, su jais pradėjo vykti keisti dalykai. Toliau matom, Petras pamokslą pasakė ir nuo tos vietos matom apaštalų darbus. Ir kitaip pasakysiu, šventosios dvasios darbus, kurie veikia jau dabar ne per Jėzų, bet per kiekvieną tikintį į Jėzų ir iki dabar. Šventosios dvasios darbai vyksta. Amen. Per žmonės. Ir nusileidžia tie ugnies liežuviai kiekvieno patikėjusi Kristumi Jėzumi. Tie, kurie laukia ir supranta, šventosios dvasios man reikia. Ir jie tada prisipildė, vyko krikštas. Ir paskutinis tas momentas yra, sako Efeziečiams 5 skyrių 18:1, žinom, jinai nužengia, kai laukiam, mes vadinam tai krikštu. Ir tai ne viskas. Ir tai nevyksta vieną kartą nužengus, neužtenka. Efeziečiam 5:18. Kai ką svarbaus mums rodo. Jonas buvo žadėjęs, sako, taip kaip Jonas, nes apaštalų darbuose sako, nes Jonas krikštijo vandeniu, o jūs po kelių dienų būsit pakrikštinti šventąja dvasia. Ir mes skaitom, kad tai ir įvyko apaštalų 2 skyriui, tas kas įvyko. O Efeziečiams 5:18 sako taip, klausykite atidžiai, ir nepasigerkite vynu, šiandien labai daug apie vyną kalbam, ir nepasigerkite vynu, kuriame slypi pasileidimas. Jeigu klausimas kyla, ar krikščioniui tinka vynas ir stiprus gėrimai, štai jums atsakymas. Biblija sako, nežiūrėkit į taurę vyno, kad negražiai atrodo. Ir pats vynas nėra nuodėmė, bet sako, kai ją išgeriat, kai išgeriat tą vyną, kas vyksta? Jūsų akys, va prasideda pasileidimas, jūsų akys nukrypsta į svetimas moteris, liežuvis kalba iškreiptus dalykus, jūs pradedat nuodėmiauti. Žinot kodėl? Kad alkoholis veikia smegenis, protą jūsų, jūs tampat bepročiais. Va taip, bepročiai, silpnapročiais, ar kaip nori. Ir jeigu tu sąmoningai savo protą žaloji, nėra išmintinga. Nes tada tu tikrai papulsi į nuodėmę, į daugybę blogybių. Ir visi, kas buvo ten, sako amen ir labai garsiai. Ir mes nieko bendro nenorim su tuo turėti. Taip? Nei mes, nei mūsų vaikų vaikai. Ir sako, ir nepasigerkit vynu, kuriame slypi, bet būkit pilni iš šventosios dvasios. Ir čia neatsitiktinai paėmė tą palyginimą vyno ir pilnumo šventosios dvasios. Žinot kodėl? Todėl, kad jeigu tu nori pasigerti, tu negali pasigerti savaitėj. Ar bandėt kas nors? Pabandykit prisigerti taip, kad girti būtumėt savaitę. Kas bandėt gerti, nepavyksta. Išsiplaivai. Galiausiai išsiplaivai vis tiek, kad ir daug prigersi, daug. Vis tiek kitą dieną jau beveik blaivas. Jau 2 dienos vidury visai blaivas, ta prasme ir vėl. Ir jeigu tu nori būti girdas, tu turi ką daryti, vėl gert. Ir vėl prisigeriai, vėl girdas. Ir vėl prisigeriai, vėl girdas. Ir vėl girdas, jeigu prisigeriai. Jeigu neprisigeriai, tu negirdas. Ir neatsitiktinai paėmė būtent šitą pavyzdį, kalbant apie šventosios dvasios pripildymą. Neatsitiktinai. Jis palyginimą paėmė suprantamą žmogui. Ir jis kalbėjo, kad jeigu jūs norit būti girti nuo Dievo dvasios, pilni joje vos ir galybės dvasios, Dievą atspindyti žmonės, jūs kiekvieną rytą turit prisigerti nuo jos. Prisipildyt naujai. Jeigu tu sekmadienį prisipildyji, tai tu būsi girtas sekmadienį. Pirmadienį tu nebūsi girtas. Ir grįžti atgal į savo realybę. Ir grįžti atgal į savo kūniškumą. Ir vėl bus dideli norai kaip Petrui gyventi dėl Dievo, o jėgos nėra. Ir nebus taip drąsu, kaip dar buvai girtas sekmadienį. Ateini į darbą ir jau tu bijai visų, nes tu negirtas nuo Dievo dvasios. Ir tau nėra ta jūra iki kelių, vadink, ir tam tikri veiksmai, kurie buvo, kai tu buvai pilna šventosios dvasios, ir tu buvai girtas nuo jos. Įsiblaivėjai, o Dieve, čia viskas kitaip atrodo, aš kur nors į kamputį ateisiu sekmadienį vėl, tarp visų, tai ta prasme, ne, sako, kasdien, būkit pilni šventosios dvasios,
kaip tu prisipildai, kai tu supranti, kaip galima pripildyti va šitą stiklinę, kur jinai. Pirmiausia, atsigerdėjo. Kiek aš galiu pripildyti šitą stiklinę? Tiek, kiek jinai tuščia. Jeigu aš išgerčiau visą, ir tikrai galėčiau išgerti, nes labai noriu gerti, aš pripildyčiau ją visą, sklidinai, šventąją dvasę. Suprantat? Aš tiek, kiek tavo gyvenimo stiklinė tuščia, tiek tave Dievas gali pripildyti šventąją dvasę. O ką reiškia tuščia? Kaip Darius kažkada pasakė, kiek tu esi nuėjęs iki savo galo, pabaigos, supratimo, jėgų, apreiškimų visų, tiek šventoji dvasė, tiek tušės. Labai stipriai veržiasi į mūsų gyvenimus visi religinė veikla, kur bando pripildyti ne tuo, ko reikia. Bet kai mes pabandom ir suprantam, kad tai neveikia, mes atsistojam vėl ir sakom, šventoji dvasė, pripildyk mane ir mokyk mane ir ves mane. Kuo tu daugiau suvoki, kad be jos buvimo neįmanoma krikščionybė, tu daugiau būsi pripildytas. Čia yra vienintelė sąlyga. Nieko dėl to tu daugiau negali padaryti, yra padaryta viskas ant kryžiaus per Jėzų Kristų, tai yra prieinama. Kiekvienam tikinčiam sako, nusižemink po galinga Dievo ranka. Ir jis pripildys tave, prisipažink, kad tu ne viską supranti, o net ką supranti, tai nereikia. Ir tau reikia, kad kažkas pripildytų tave, priliestų tave ir tai pradėtų veikti. Man reikia tavęs, Dieve. Ir kuo tu daugiau suvoki, tuo daugiau esi pripildomas. Tai yra procesas, aš žinau, kad atsuko atgal save, aš tikrai nuo pirmos dienos nesuvokiau, kad man reikia tai Dievo dvasios. Pradžioje kaip tik, taip, iki įtikėjimą aš supratau, kad reikia gelbėti, bet kai aš įtikėjau, o dar kaip perskaičiau naują testamentą, bet aš buvau pagalvojęs, viską žinau dabar, viską padarysim, Dieve, supratau. Reiškiasi, ir sunkus gyvenimas buvo labai sunkus labai. Ir kurie bandė irgi patį savo jėgom gyventi krikščionišką gyvenimą, jūs sakysit, amen, amen, amen. Ir kai priejau prie savo galo, kažkurioje vietoj, aš atsigrįžiau ir sakau, šventoji dvasia, padėk man. Padėk man ir jinai padeda. Ir jinai pripildo. Ir kuo daugiau gyveni ir supranti, kad iš esmės, viešpatie, jeigu tu neteisi, aš ir negyvas. Jeigu tu nepripildysi ir nebus to džiaugsmo, ir nebus tos ramybės, todėl atsibundi rytą ir pirmas darbas, ką tu padarai, pirmas žingsnis, kurį tu iš lovos, o gal net neišlipęs, ir reiškiasi, ką padarai, atsakai, šventoji dvasia, labas rytas, pripildyk mane ir vesk. Ir aš tai vietoj sustosiu, nes jeigu pradėsiu kalbėti apie vedimą, mes greičiausiai ilgai eisim. Tai aš pratęsiu sekantį kartą apie vedimą jos, bet šiandien norėjau, kad jūs susikoncentruotumėt, kad jūs atkreiptumėt dėmesį, kad ji yra ir jinai yra tavo jėgos, gyvenimo jėgos priežastis. Dar klausimas toksai paprastai šito vietoje kyla Vilma, o tai ką man dabar melstis šventai dvasiai, tėvui ir sūnui? Visiems trims, visi susikalbės. Nebijokit, aš irgi pradžioje nekelti šitą klausimą. Kaip išeinu, taip darykit, jūs vis tiek į tą patį dieną kreipėtės. Aš pradžioje, kai išgirdau apie šventą dvasę, galvoju, o kur tu Jėzau, o kaip dabar, jeigu aš sakysiu šventoji dvasė, tai kur Jėzus? Tai aš tada tai darytau, Dieve, sūnau, šventoji dvasė. Ir visai darydavau ko. Bet po to, žinot, ką supratau. Kiekvieną kartą, kai aš pirmiausiai ateinu pas šventą dvasę, jinai niekada savo vardo neaukština. Kai aš tik tai ateinu šventoji dvasė, pripildyk mane, žinot, kokia iš karto mintis ateina. Jėzau, kaip gerai, kad tu esi Jėzau, kaip gerai, kad ant kryžiaus mirėjai už mane, kad aš nuplauta, aš galiu prieiti prie tėvo sosto šiandieną. Aš tai dėkoju už tavo širdį, kad tu tikras tėvas man, priimi, myli, glaudi. Niekada, kai tik į šventą dvasę pasikreipiu, niekada daugiau nelieka ilgai minčių apie šventą dvasinį. Pakreipė iš karto mano mintis į tėvą ir sūnų, nes taip ir aš te pasakyta. Jie prieči įves pilnai į tiesą apie mane, apie Jėzų, sako. Bet Dievą, jinai primins ir įves. Taip, kad minutę, kai kreipsitės ją pripildymo, nebijokit, jinai nukreipsit tai, kas reikalinga. Bet taip, melskis kaip nori, ką nori, tėvą, sūnų arba šventą dvasę. Vis tiek patpulsi pas tą patį Dievą. Bet aš tik aš jau norėjau pabrėžti, jeigu tu atkreipsi dėmesį, ką buvo mokinėjo padarę,
prieš sėkminės, jie buvo sąmoningai nukreipę į trečią asmenį. Ir Jėzus juos taip mokė. Aš išim dabar šventoji dvasė. Žemėje gyvena ne Jėzus ir ne Dievas, bet šventoji dvasė. Bažnyčiai gyvena šventoji dvasė, tikinčiųjų širdyse gyvena šventoji dvasė. Ir mes turim sąmoningai priminti savo ir pakreipti savo dėmesį, suprantant šventoji dvasė, turėsi mano Dievas su manim. Ir tu pripildyk mane ir vesk ir rodyk man kelią. Ir aš tikrai būsiu gabus būti tavo liudininku ir pagarbinti Kristų, kaip iš tikrųjų jis turi būti pagarbintas.